Mes kopijuojam tokius pultelius, kurių kiti negali nukopijuoti. Taip atrodo naujas CamSpace pultelis. O čia yra signalinė lempa, bet jinai neįprasta ir nepaprasta lempa, bet yra lempoj integruotas imtuvas. Labai veiksmingas, jei distancija veikimo pultelio nepakankama. Tai tada įeisim į programavimo būseną. Dabar suprogramavom pultelio kodą į šitą lempą. Dabar lempa imtuvas priėmė signalą, programuojasi ir išeina iš programuotis. Tikrinam, pultelį puikiai veikia. Kadangi tas pultelis turi kintamą kodą, jis deklaruojamas kaip nekopijuojamas pultelis, bet vis dėlto mes kopijuojam tą pultelį. Yra toks nustabus pultelis, čia Proximos gamyba iš Lenkijos, jis, galima pasakyti, du viename, kadangi jis ne tik pultelis, bet ir retransliatorius. Tai reiškia, kad turim kitokių, panašių į šitą pultelį, kurių galima pririšti prie to retransliatorius, jis vyks kaip tarpinis prietaisis tarp imtuvo ir pultelio. O pats gali veikti kaip paprastas pultelis. Bet nustabus jis to, kad jis kopijuoja būtent tą kintamą kodą. Nu, bandysim suprogramuoti. Einam į programavimo būseną. Mėlynas ledas parodė, kad jis paruoštas. Vienas, du, trys, keturi, penki. Žalias ledas parodė, kad signalas yra priimtas, dabar signalas apdorojamas ir, man atrodo, jis išėjo iš programuotis. Bandom. Puikiai atsidaro. O čia ir buvo kintamas kodas, kuris nukopijavom labai laisvai. Tas pultelis turi didelis maitinimo elementus, tikrai pakaks ne vieneriems metams. Puikiai veikia.